ir ramybė jums nuo Dievo Tėvo ir Jėzaus Kristaus, kuris pamilo mus ir savo krauju nuplovė mūsų nuodėmes. Viešpats su jumis. Ir su tavimi. Mėly broliai ir seserys, sveikinu jūs, pradėjusius gavėnios kelionę. Štai šventasis tėvas Pranciškus pakvietė Dievo tautą susikaupti 24 valandas įvairiose vyskupijose skirtingų laikų, atgailoti, žvelgti į savo gyvenimo kelionę, pamatyti sunkiuosius laikotarpius, tamsiuosius, pamatyti ydas ir įvairius kitus kliuvinius, kurie trukdo žmogui atsiverti Dievui ir kitiems žmonėms patirti džiaugsmą, gyvenimo prasmę. Tai mes kartu su kitais tūkstančiais žmonių meldžiame, kad šita gavėnios 40 dienų kelionė atneštų mums daugiau gyvenimo džiaugsmo, padėtų pasirengti Velykų šventė išgyvenimui. Tad mes ir meldžiame, kad ir šiandien Dievo malonė lietusi, kad Dievo meilingas žvilgsnis padrasintų mus žvelgti į save ir dėkoti Dievui už gyvenimą ir melsti tada drąsos gyventi geriau, gyventi atsakingiau. Ir atsiprašyti už nuodėmes, ir atsitiesti, ir išsilaisvinti, ir kad galėtumėm išties daugiau gero aplinkui padaryti. Tai džiaugiamės šituo susitikimu, kviečiu kleboną Jaunių. O mes džiaugiamės turėdami svečią iš Lietuvos. Šias susitaikymo pamaldas mums praveda kunigas svečias, tėvas jėzuitas, jėzuitų Lietuvos ir Latvijos provincijos provincijolas Gintaras Vitkus. Taip pat mums talkina kunigas Antanas Gražulis, taip pat tėvas jėzuitas. Jėzuitai tai reiškia, dar yra apart kunigai, dar yra ir vienuoliai. Ir aišku, mūsų mylimas kunigas Gediminas Keršys ir aš ir visa grupė žmonių, kurie mėgins sukurti tokią gražią, savo giesmėmis gražią aurą, kad mums atsivertų širdys dieviškam gailestingumui, mokėjimo atsiprašyti ir atleisti. Iš tiesų pasinaudojame gerą progą, aš tikiu, kad į pabaigą padaugės dar žmonių. Gavėnios pradžia dar, ne pabaiga, žinoma, visada pabaigoju gavėnios, visi skuba prieš pat Velykas susitaikyti, bet mes pasidarykim ir pasinaudokim progą atlikti tai dabar. Ačiū. Melskimės. Dievas mūsų tėvas myli mus. Dievas myli mus ne tada, kada esame užsispyrę ir blogai elgiamės. Kaip mylintis tėvas šios dienos Evangelijos skaitinyje, Dievas visuomet pasirengęs atleisti mums, kaip ir mes, kad ir kaip bebūtumėm nusidėję. Susirinkome čia, kad atsiprašytume Dievą ir paprašytume atleidimo už nuodėmes. Šiandien dėkokime Dievui už tai, kad Jis labai mus myli ir visada nori mums atleisti. Bei pažadėkime Jam, kad ir mes visada Jį mylėsime visą savo sielą, širdimi ir jėgomis, kad būsime Jo tauta. Ir kad jisai bus mūsų Dievas. Per šias susitaikymo pamaldas klausysimės Dievo žodžio, tada peržvelgsime savo sąžinės individualiai, tada kartu gailėsimės ir individualiai atliksime išpažinti. Ir tada pabaigoje susitaikymo maldos ir,
ir pereisim tada į Eucharistijos šventimą. Taigi pasiklausykime dabar Dievo žodžio. Pasiklausykite Šventosios Evangelijos pagal Luką. Anuo metu Jėzus pasakė šį palyginimą. Vienas žmogus turėjo du sūnus. Kartą jaunesnysis tarė tėvui: Tėve, atiduok man priklausančią palikimo dalį. Tėvas padalijo sūnums turtą. Netrukus jaunėlis susijėmė savo dalį, iškeliavo į tolimą šalį. Ten palaidai gyvendamas išeikvojo savo lobį. Kai viską išleido, toje šalyje kilo baisus badas ir jis pradėjo stokoti. Tada nuėjo pas vieną šalies gyventoją ir stojo jam tarnauti. Tasai jį pasiuntė į laukus keulių ganyti. Jis geidė prikimšti pilvą bent ankščių jovalo, kurį ėdė keulės, tačiau nė to jam neduodavo. Tada susimastė ir tarė: Kiek mano tėvo samdinių apšiai turi duonos, o aš čia mirštu iš bado. Kelsiuos, eisiu pas tėvą ir sakysiu: Tėve, nusidėjau dangui ir tau. Nesu vertas vadintis tavo sūnumi. Priimk mane bent samdiniu. Jis pasiryžo ir iškeliavo pas tėvą. Tėvas pažino jį iš tolo, labai susigraudino, pribėgo prie jo, puolė ant kaklo ir pabučiavo. O sūnus prabilo: Tėve, nusidėjau dangui ir tau. Nebesu vertas vadintis tavo sūnumi. Bet tėvas įsakė tarnams: Kuo greičiau atneškite geriausią drabužį ir apvilkite jį. Užmaukite jam ant piršto žiedą, apaukite kojas. Atveskite nupenėtą veršį ir papjaukite. Puotaukime, linksminkimės, nes šis mano sūnus buvo miręs ir vėl atgyjo, buvo pražuvęs ir atsirado. Ir jie pradėjo linksmintis. Tuo metu vyresnysis sūnus buvo laukuose. Eidamas namo ir prisertinęs prie sodybos, išgirdo muziką ir šokius. Jis pasišaukė tarną ir paklausė: Kas čia dedasi? Tas jam atsakė: Sugrįžo tavo brolis, tai tėvas liepė papjauti nupenėtą veršį, kad sulaukė jo sveiko. Tada šis supyko ir nenorėjo eiti namo. Tėvas išėjęs pradėjo vadinti jį vidun, o jis atkirto tėvui: Štai jau tiek metų tau tarnauju ir niekad tavo įsakymų neperžengiau. O tu man nie karto nesidavęs, nei ožiuko pasilinksminti su draugais. Bet vos tik sugrįžo šitas tavo sūnus, prarijęs tavį į turtą su bloga draugija, tu tuojau jam papjovai nupenėtą veršį. Tėvas atsakė: Vaikeli, tu visuomet su manimi, ir visa, kas mano, yra ir tavo. Bet reikėjo puotauti bei linksmintis, nes tavo brolis buvo miręs ir vėl atgyjo, buvo žuvęs ir atsirado. Girdėjote Viešpaties žodį. Šlovė tau, Kristau. Ką tik girdėta Evangelija, kurią taip mėgstame skaityti, kviečia mus dėkoti Dievui už tą jo norą žmogų turėti šalia savęs. Jėzus pasakoja apie savo tėvo gailestingumo mastą. Dievas, kuris sukūrė ir kuris turi tokį didingą projektą, kurdamas pasaulį,
ir kiekvieną iš mūsų sukūręs savo laiku ir labai apdovanojęs. Ir tokių gabumų rinkinio niekam nedavęs, kaip davė kiekvienam mums asmeniškai. Nes žino, kad jeigu mūsų nebūtų, žemė būtų daug skurdesnė. Jeigu mes neatliksime savo darbų, savo pareigų, nepanaudosime savo talentų, apiplėšime. Labai viltingai žvelgia kiekvieną į mūsų. Ir mes žinome, kad jam ko gero labai skaudu, jeigu žmogus nepatiki Dievo tuo didingu planu ir nenori bendradarbiauti su Dievu, kurdamas pasaulį. Štai šita evangelija primena mums, kad Dievas nori, kad kiekvienas žmogus spindėtų, kiekvienas žmogus būtų džiaugsmingas, kad jo kaltės našta neskandintų liūdesį, kad jisai galėtų būti ir spontaniškas, ir kūrybingas, ir nešti kitiems žmonėms giedrą. Jisai nori, kad žmogus būtų laisvas, kad jisai būtų gražina visas privilegijas. Jisai budi, jisai ieško, nes žino, kad gali daug kuo apdovanoti žmogų. Tai šitokioj nuotaikoj ir mes dabar čia susirinkę žvelkime į savo praeitį ir atpažinkime tas savo gyvenimo sritis, kurios mus nusmugdė, kurios aptemdo mūsų spindėjimą, mūsų gerumą, kuris atitolina mus nuo Dievo ir atitolina mus nuo žmonių, padaro mus piktesnius, labiau pasišiaušusius ir atžagarius, nenorinčius pasidalinti. Žvelkime ir žinokime, kad Dievo žvilgsnis yra geras žvilgsnis. Dievo rankos, kurios nori mus pakelti, atstatyti, jam nereikalinga, kad mes būtumėm pažeminti, sugėdinti, jisai neturi rykščių savo rankoje ir nenori viešai mūsų nuplakti ir tik tada sakyti, kad štai dabar tu būsi tinkamas, nuteisintas. Mūsų Dievas yra gailestingas, neskubus rūstauti, labai kantrus. Jis mus priema kaip tėvas ir kaip tėvas priemė iš toli sugrįžusi paklydėlį sūnų. Tad maldaukime jį pasitikėdami. Štai dabar po kiekvieno kreipinio peržvelgsime tada keletą sekundžių savo gyvenimą ir tada atsiprašydami sugėdosime susitaikinimo žodžius. Viešpatie, atleisk, kad mes blogai naudojomės tavo dovanomis ir tau nusidėjome. Mums viešpatie, kad savo protu ir širdimi nuklydome toli nuo tavęs ir taip tau nusidėjome.
Dieve, atleisk, kad mes labiau ieškojome trumpalaikių džiaugsmų, o ne gėrio savo ir savo artimui. Ir tau nusidėjome. Viešpatie, atleisk mums, kad per mažai rūpinomės savo artimu ir tau nusidėjome. Viešpatie, atleisk, kad mes net leidome mums nusikaltusiems ir tau nusidėjome. Viešpatie, atleisk, kad užmiršome, kad tu mus visuomet gailestingai priėmi ir taip tau nusidėjome. Viešpatie, atleisk, kad per menkai dalijuosiu savo gėrybėmis su neturtingaisiais, neapginu prispaustųjų, nepadedu nelaimingiems ir vargšams. Ir taip tau nusidėjome. Viešpatie, atleisk, kad nevykdau per sutvirtinimo sakramentą prisimtus įsipareigojimus, dalyvaudamos bažnyčios apaštalavimo ir meilės darbuose ir parapijos gyvenime, kad nepadedu bažnyčiai ir visuomeniai savo išgalėmis, kad nesimeldžiu už bažnyčios vienybę, tautų pašventinimą, taiką ir teisingumą. Nesimeldžiu už visuotinę gerovę ir taip tau nusidedame.
Viešpatie atleisk, kad mes ne visada paisome kitų žmonių sveikatos, gero vardo ir garbės, kad padarome jiems žalos, kerštaujame, kartais persekiojame, manipuliuojame, baudžiame tyla, neatleidimu, šalčiu. Atleisk už pykčio proveržius. Nes taip, Viešpatie, mes tau nusidėjome. Susitaikymo sakramento formų, tiesiai eisiu prie išpažinties turinio, įvardindamas esminius nusikaltimus, nusižengimus, didžiasias nuodėmes ir tada lauksiu kunigo išrišimo. Taigi kunigai dabar išsiskirsto. Individualią išpažinti ir gausite individualų išrišimą. Be vandenio žemė.
Thank you.
Mėly broliai ir seserys, štai daugelis iš čia esančių atliko individualią išpažintį, kai kuriems jinai buvo pirmoji jų gyvenime, kai kurie po ilgesnės pertraukos. Ir dėkojame Dievui, nes Dievas stato mus ant kojų, Dievas nori, kad mes gyventumėm ir patys pilnatvės, ir prasmingo gyvenimo pojūtį turėtumėm ir kitiems žmonėms galėtumėm jį padovanoti, kad šalia mūsų kitiems būtų gera gyventi. Viešpats mums atleidžia ir mes dabar visi kartu atliekame tą simbolinį atgailos aktą, kartu sukalbėdami Tėvę mūsų maldą atliekame savo atgailą, žinodami, kad Dievas už mus savo gyvybę atidavė, kraują pralėjo, kad mes būtumėm taikoje, kad mes būtumėm tiesoje, kad mes būtumėm savimi. Tad
ir kalbėkime tą, ką mes iš Jėzaus esame išmokę. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams, ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Amen. Dieve mūsų Tėve, ačiū, kad atleidai, padėk mums mylėti kitus, padėk mums mylėti, kaip Jėzus mus moko. Šventoji dvasia, aš noriu daryti tai, kas gera ir teisinga, padėk man. Šventoji dvasia, aš noriu gyventi kaip Jėzus, vadovauk man. Šventoji dvasia, aš noriu melstis kaip Jėzus, mokyk mane. Viešpats su jumis. Te palaimina jūs visagalis Dievas, Tėvas ir Sūnus ir Šventoji dvasia. Te lydi jūs viešpaties malonė. Dėkojame. Taigi, dar už minutėlės prasidės Eucharistija, o dabar dėkodami Dievui už susitaikymo dovaną, už Dievo prieinamumą, melskime kartu giedodami su mūsų šlovinimo grupe.